Sveiki, su jumis gerasdumas.lt. Noriu pristatyti jums originalo Drop firmos Constellation rinkinį. Rinkinį sudaro viena baterija, vienas skaitiklis viršutinio kaitinimo, 10 ml skysčio lygos, Droip USB įkroviklis, Droip sieninis įkroviklis ir vienas kaitinimo elementas. Kaip paruošti rūkymui šį rinkinį? Paimkite bateriją ir kaitiklį. Kaitiklį užsukite ant baterijos, tuomet nusukite kandiklį, laikydami tokių kampų šonų cigaretę, pripilkite skysčio. Pilkite ne į skylutę, o tiesiog prie jos, kur yra gumytė. Pilkite iki pat viršaus. Kai pripilsite skysčio, užsukite kandiklį atgal. Patikrinkite, ar baterija įjungta. Tiesiog nuspauskite mygtuką. Jeigu mygtukas nešviečia, reiškia baterija išjungta arba gali būti dar variantas iškrauta. Tuomet nuspauskite greit 3 kartus mygtuką. Mygtukas pradeda šviesti, reiškia jau galima ją naudoti. Traukimo metu spauskite mygtuką, laikykite, kol traukite. Kai trauksite, mygtuką atleiskite. Baterija įkrauta laiko žmogui, kuris rūko į dieną pakelį paprastų cigarečių maždaug dieną. Kai baterija išsikrauna, pradeda mirksėti lemputė arba aplamai niekas nevyksta. Tuomet nusukite kaitiklį nuo baterijos, įsukite bateriją į USB įkroviklį ir galite krauti tiesiogiai per kompiuterį arba per sieninį lizdą. Kai krausis baterija, ant USB įkroviklį degs raudona lemputė. Kai pasikraus, užsidegs žalia. Galite palikti krovimui nakčiai arba baterija šiaip pasikrauna per 4-5 valandas. Kai jau susinaudos pas jūs kaitinimo elementas, jį tiesiog galite pakeisti. Tai reiškia, nusukite apačią ir nusukite patį kaitinimo elementą seną. Paimkite naują ir tiesiog jį įsukit. Kaip suprasti, kada kaitinimo elementą jau laikas keisti? Prasideda tiesiog visokie svilėsio skoniai, nemalonus rūkymas, mažai dūmų arba skystis pradeda tekti į burną. Tuomet laikas jau jį pakeisti. Kad ilgiau išsilaikytų kaitiklis, stenkitės nerūkyti, kai skysčio yra ant dugno arba labai mažai. Viršų yra siūleliai, kurie turi būti visada drėgni. Tai reiškia, jeigu lieka pas jūs skysčio mažiau pusės ir pajaučiat jau svilėsio skonį, tai cigaretę tiesiog apverskite aukštyn kojom ir palaikykite. Siūlai įsigers, tada galite vėl ją rūkyti. Šiaip rinkinys yra labai geras, tikrai aukštos kokybės. Kaitiklis yra viršutinio kaitinimo, bet tikrai gamina labai daug dūmų. Didelė paklausa yra ant tokių kaitiklių ir šiaip geri atsiliepimai. Tiek apie šitą rinkinį. Ačiū už žiūrėjimą.